Tai nežinau, kaip jūs su savo alga ketinate elgtis. Na, matote, mūsų situacija yra kiek skirtinga, kadangi gerbiama prezidentė iki tol dirba Europos komisare, Europos Sąjungos komisare. Ir aš tuo tarpu savo darbo vietą palikau praėjusiu metu rugsėjo mėnesį. Bet kuriuo atveju aš manau, kad na, turėtumėme turbūt pirmiausia vadovautis tuo principu, kad žmonės dirba tam tikrą atsakingą darbą, jeigu valstybė jiems numato tam tikras pajamas už tą darbą. Jie turbūt įgyja teisę gauti tas pajamas, o ar tai yra adekvačios pajamos, ar jos turėtų būti mažesnės, na, turbūt pirmiausia, tai yra jau ne mano kompetencijos klausimas, kadangi tai sureguliuota teisės aktuose. 5756 eurai, jeigu aš neklystu, čia turbūt į rankas yra prezidento atlyginimas. Tai nežinau, jūs turite kažkokią nuomonę, jis adekvatus, ne visai? Tai yra tikrai nemažas atlyginimas, atsižvelgiant į tai, kad didelė dalis Lietuvos žmonių dirba gerokai prastesnėmis sąlygomis. Taip, tai yra atsakingas darbas, taip, tai yra didžiulės ištvermės ir kartu fizinės sveikatos reikalaujantis darbas. Ar šitas atlyginimas yra per didelis ar per mažas, turbūt visgi spręsti man pačiam būtų sudėtinga.